kur rasti tikrą ir neiškraipytą informaciją apie įvykius pasaulyje ir Lietuvoje? Laikraštyje Karštas komentaras. Prenumeruokite, nes pardavimo vietose jo dažnai nelieka. Žmonės ieško tiesos. Gaukite tiesiai į namus Karštas komentaras. Tikros žinios laiku ir vietoje. Prenumeruokite Lietuvos pašte arba prenumerata.lt. Sveiki. 2022 vasario 24-ąją Rusija įsiveržė į Ukrainą ir iš viešosios erdvės kažkur dingo pandemija. Dabargi Ukrainos klausimas tarsi nueina į antrą planą ir vis dažniau išgirstame tokius žodžius. Paukščių gripas. Ką tai reiškia? Ir apie tai šiandien mes kalbame su buvusiu Seimo nariu, buvusiu Europos parlamento nariu Stasiu Jakeliūnu. Sveiki, gerbiamas Stasy. Sveiki, gerbiami, sveiki visi. Na, kažkaip vis dažniau girdime tokio, kad paukščių gripas tai ten, paukščių gripas ten. Nepavyko pasirašyti Pasaulio sveikatos organizacijoje pandeminės sutarties, jinai atidėta kažkokiam laikui. Bet tai kas čia dabar yra? Ir žiūrėkit, ir kaip jau minėjau, toj viešoji erdvėj tarsi kažkaip tas Ukrainos klausimas jau vis tolsta, tarsi perina į antrą planą. Tai ką tai reiškia? Ar nebus čia, kai buvo, kad prieš dviejus metus, prieš 2,5 metų tiksliau, kad vieną dieną prasidėjo karas ir tą dieną baigėsi pandemija? Ar čia nebus taip, kad baigėsi karas, prasidėjo pandemija? Na, visko gali būti. Tie COVID-19 pandemijos klausimai, didžioji dalis jų yra iki šiol neatsakyti. Europos parlamente teko dalyvauti, tiesa, nesėkmingai, reiškia, tyrintos dalykus. Prisidėjau inicijuojant tyrimo specialų komitetą, kuriame man buvo uždrausta dalyvauti, reiškia. Ir tikrai pastebėjau ir aš, kaip kinta tie taip vadinami naratyvai, reiškia. Neištirtas pandemijos COVID-19, reiškia, atsiradimas, tie visi viruso kilmės klausimai ir kiti, ir staiga karas su Ukraina, reiškia. Taigi kas bandė taip makabriškai jokauti, kad Putinui reikia suteikti Nobelio medicinos premiją, kad, reiškia, užbaigė COVID-19 pandemiją. Na, čia toks juodas jumoras. Dabar taip, karas Ukrainoje be abejo yra atskira ir sudėtinga tema, ir ten turbūt judama link kažkokių tai kompromisų, taikos susitarimo ar panašiai, kurie bus skaudus turbūt ukrainiečiams, daug prarasta gyvybių, daug netekčių ir panašiai. Ir man taip pat tenka skaityti, domėtis kažkiek, ir pasiklausiau šįryt vykusios didžiulės konferencijos tarptautinės įrašą, kurioje pats buvau kviečiamas dalyvauti, ir ten viena iš temų būtent apie tą vadinamą paukščių gripą. Tai tokių gripų jau buvo ne vienas, reiškia, buvo paukščių gripų, keulių gripos ir panašiai. Ir kas atrodo vyksta dabar, tai vyksta tos scenarijos, pandeminio scenarijos, kažkoks tai reabilitavimas, atnaujinimas, reiškia. Aš girdžiu ir skaitau, kad kai kuriuose valstybėse jau siūloma vakcinuotis nuo paukščių gripo, nors atveju mirties, reiškia, kad būtų sukeltas viruso perdavus iš žmogaus žmogui, praktiškai nėra, reiškia. Naudojama kažkokia statistika iš buvusių laikų, kur žmonės gyvena antisanitariniam sąlygom ir kur buvęs paukščių gripas sukėlė mirčių, bet tie žmonės kartu su vos ne su gyvūnais, su paukščiais ten ir gyvena ir būna, reiškia. Taigi, sakant, visai statistika netinkama vakarų pasauliui, bet pateikiama kaip didžiulė kažkokia artėjanti grėsmė. Girdžiu ir tokius faktus, kad sudarinėjami jau nauji kontraktai dėl vakcinų ar kūrimo ar gamybos 100 milijoniniai vėlgi. Taip, kad yra tam tikra rizika, kad, na, reiškia, kils nauja epidemija, ir kai nauja epidemija, nauja grėsmė, reiškia, tai vėlgi karai arba kitos nelaimės gali nueiti į kažkur tai į foną. Tai nežinau, ar taip įvyks, bet matau tokią tikimybę. O kai jūs paminėjot, kad Pasaulio sveikatos organizacijoje nepavyko pasirašyti taip vadinamos pandemijos sutarties, tai niekur tas planas nedingo, rudenį vėl rinksis vėl rudenį šalių atstovai, reiškia, berods rugsėjo mėnesį ir bandys ar panašiai ir atnaujinti tas derybas, ar ne. Bet tuo tarpu, žinau faktą, kad pasirašytas kitas susitarimas dėl sveikatos reguliavimo, tam tikrų reglamentų, reiškia, kur tam tikri komponentai, kad būtų atlaisvintos rankos tom globaliom organizacijom, konkrečiai taip pačiai Pasaulio sveikatos organizacijai, valdyti taip vadinamas pandemijos, jau yra rankos atlaisvintos. Taip kad nepasiekus vieno tikslo,
jo neatsisakoma ir einama kitų kelių, pasirašomi kiti dokumentai, kurie, kaip žmonių manimų, yra analogiški, reiškia, tai pandemijos sutarčiai. Taip kad grėsmė yra, reikia stebėti įdėmiai, kas vyksta, reiškia, reikia stebėti tų mokslininkų, kurie užsirekomendavo savo reputaciją. Medikai, reiškia, virusologai ir statistikos specialistai, nes statistika yra irgi iškraipoma ir pateikiama kaip didžiulė grėsmė, nors tos grėsmės, pavyzdžiui, jaunų žmonių atžvilgių ir COVID-19 pandemijos atveju nebuvo praktiškai jokios. Tačiau mokyklos buvo uždaromos, ribojamas judėjimas žmonių ir panašiai. Taip kad, na, turim stebėti, turim dalintis informaciją ir įspėti, kad na, tie planai žmonių per sveikatos instituciją, šiuo atveju pasaulio sveikatos organizaciją, valdyti procesus, tame tarpe ne tik medicininius, bet socialinius, galbūt politinius procesus, tai jie niekur nedingsta. Na ir būt pasiruošę užduoti klausimus mūsų valdžios atstovams, reiškia, o kaip jie vertina COVID pandemijos pamokas, COVID pandemijos priežastis, reiškia, ir ar jie viską žino, kas vyko su ta, taip vadinama, buvusia COVID-19 pandemija. Bet apie tai Lietuvoje nekalbama, o kalbant apie mūsų sveikatos apsaugos ministrą, tai ir apskritai ministerijos vadovybė Lietuva nepareiškė, nepateikė jokių tenai pakoregavimų, pasiūlymų, na, su visku, kai buvo rengiama pandeminė sutartis pasaulio sveikatos organizacijai, na, su visko faktiškai, absoliučiai su visko sutiko, viskas buvo gerai. Neturėjau jokių pastabų, nors kitos šalys ir teikė, ir prieštaravo, ir net kategoriškai, na, aišku, Amerikoje tenai net kai kurios valstijos iš anksto prisiminėjo ruošėsi įstatymus, kad tose valstijose ta pandeminė sutartis negalios. Taip pat kongrese buvo tenai svarstymai ir tenai ruošiamasi priimti analogiškus ten teisinius aktus. Na, Amerika visa virė. Kai buvo pasiruošiama pandeminės sutarties pasirašymui, Amerika virė. Kongresas virė. Lietuvoje buvo kaputila, Seime kaputila, iš Seimo sveikatos komiteto kaputila, iš sveikatos ministerijos, tai absoliučiai dar didesnė kaputila. Tai apie tai, kad nuvažiavo, tik tai tos įstatus naujus priėmė, rankutės ten pakėlė ar paspaudė, kai nežinau, kokia ten ta procedūra, bet viskas su visko sutinka. Na taip, žinot, aš bandau suprasti, kodėl taip vyksta. Reiškia. Kodėl? Ir ne tik sveikatos politikoje, kitojose srityse, pavyzdžiui, finansų srityse, buvusi finansų krizė 8-9 metų, kur parlamentinį tyrimą mes įvykdėjom, reiškia, irgi buvo jis visai diskredituojamas, demonizuojamas, tačiau kaip pasaulinio lygio ekspertams pateikėm tas išvadas ir argumentus, reiškia, sutiko, priėmė ir netgi vertino, kad čia, sako, jis įdomiai žiūrit ir teisingai žiūrit tos procesus. Aš manau, kad viena iš priežasčių yra tai, ką Robertas Šileris, lietuvių kilmės, Radvilų, netgi giminės kilmės, reiškia, Nobelio ekonomikos premijos laureatas, kartu su kolega, išleido knygą 15 metais, vadinasi, Kvailių žvejonė. Ir pantraštė, reiškia, tos knygos labai iliustratyvi, manipuliacijų ir apgaulio ekonomika. Tai čia galima pakeisti tą žodį ekonomika į žodį politiką, manipuliacijų ir apgaulių politiką, reiškia. Ir ten jie naudoja, reiškia, tokią sąvoką, kaip reputacijos, pasinaudojamas reputacija, reiškia. Kaip sakant, pasaulio sveikatos organizacija yra, na, didžiulė globali tarptautinė institucija, ar ne, reiškia, ir kurios nariai yra beveik 200 pasaulio valstybių, ir jeigu ta globali, sakykim, arba taip suvokiama, aukštos reputacijos institucija kažką tai nusprendžia ir kažką tai reglamentuoja ir kažką tai nurodo, ir tai vykdo praktiškai visos vyriausybės, ar ne 200, nes, pavyzdžiui, pandemijos atveju ne visos, ne 100%, bet 90% su virš vyriausybių laikėsi tų rekomendacijų, kai kurios netgi lyderiavo, reiškia, tokia kaip Lietuvos buvusi dabartinė netgi vyriausybė, ar ne, tam, kad įgyvendintų tos ribojimus, griežtus, vakcinavimą, skatinti ir panašiai ir taip toliau. Tai yra, reiškia, priėmimas kaip faktų, nekvestionuojamo, kad jeigu tai yra globali vakarietiška, didžiai dalim vakarietiška, bet ne tik, reiškia, pasaulinė institucija, reiškia, jos išvados yra, nu, nebejojama, reiškia, nekvestionuojama. Tai toks tikėjimas, neanalizuojant, nevertinant, reiškia, o kasgi galbūt už to stovi, reiškia, nes toj konferencijoje, mano minėtoj, vienas iš pranešėjų sako, čia nėra tik tai tas faktas, kad pasaulio sveikatos organizacija siekia užvaldyti sveikatos
valdymą kaip tokį, reiškia, per sveikatą, kadangi sveikata žmogui labai, labai svarbu, reiškia, įvedus tam tikrą dezinformaciją ir propagandą, reiškia, per sveikatą galima valdyti ir socialinius procesus, ar ne, visi ribojimai ir panašus dalykai. Pavyzdžiui, artėja rinkimai, reiškia. Ir viena iš versijų yra su to paukščių gripu, reiškia, jeigu būtų įvesta pandemija, reiškia, arba būtų paskelbta, kad ta pandemija jau labai pavojinga, reiškia, na, tada ribojamas žmonių judėjimas, reiškia, ribojamas netgi tiesioginis balsavimas, ar ne, dabar O balsavimas paštu, kaip žinoma, netgi Jungtinėse Amerikos valstijose, na, jis labiau pažeidžiamas yra. Galima labiau manipuliuoti tais procesais. Tai galbūt viena iš versijų, reiškia, nežinau, interpretacija tokia, kad tai susiję ir su politiniais procesais, reiškia. Tai vat tas, reiškia, nuolankus paklusimas, reiškia, toms globalioms organizacijoms, reiškia, ir tam tikroms valstybėms, reiškia, kaip karo atveju, tai, reiškia, Jungtinių Amerikos valstijų, Jungtinės karalystės, bet ypač Jungtinių Amerikos valstijų politikai. Ar tai būtų karas Palestinoje, reiškia, ar ne, su Izraelis, reiškia, mes priėmėm Izraelį, todėl, kad Jungtinės Amerikos valstijos remia Izraelį vienareikšmiškai, o kad Izraelio lobistai yra praktiškai nupirkę netiesiogiai per rinkimų kampanijos finansavimą didžiąją dalį Jungtinių Amerikos valstijų kongreso, abiejų rūmų, reiškia, ir senato ir atstovų rūmų, reiškia, mes to net nežinom turbūt, arba žmonių nežino, reiškia, didžioji dalis. Tai štai toks, reiškia, nuolankus, nekritiškas žvilgsnis iš valdžios pozicijos, reiškia, į globalias institucijas, šiuo atveju Pasaulio sveikatos organizacija, aš manau, viena iš priežasčių, kodėl ten kilnojamos rankos, kodėl įvedami ten tie reikalavimai, nors jie rekomenduojami dažnai. Tai būtent. Pasaulio sveikatos organizacija niekada griežtai nenurodinėjo. Galbūt priėmus tą pandemijos sutartį, tai taps privaloma. Bus taip vadinami emisarai, jeigu jinai bus pasirašyta, nu, bijau, kad tikriausiai bus pasirašyta anksčiau ar vėliau, bus emisarai atstovai Pasaulio sveikatos organizacijos valstybėse narėse ir jie žiūrės, kaip valstybės narės laikosi tos sutarties, reiškia, įgyvendinimo ir konkrečiai įstatyminių normų, teisinių aktų priėmimo, reiškia. Ir jeigu paskelbta pandemija, o kaip čia dabar, reiškia, laikomasi tų jau nerekomendacijų, o nurodymų Pasaulio sveikatos organizacijos. Taigi ta versija, kurią tas žmogus kelia, kad šitos organizacijos yra užvaldomos, reiškia, privačių grupių, privačių interesų. Na ir girdėjau ne vieną kartą ir nedu, reiškia, kad, pavyzdžiui, Bilas Geitsas su savo finansiniais ištekliais didžiuliais, ar ne, ir su savo tinklais, reiškia, verslo tinklais, ir su savo poveikių žiniasklaidos priemonėms, netgi tokioms kaip CNN ir BBC, jis jas finansuoja, reiškia. Įmeta kokį nors vieną kitą milijoną, reiškia. Na ir tada kažkiek kvestionuos Bilo Geitso interesus ir jo vaidmenį Pasaulio sveikatos organizacijoje, reiškia. O jo vaidmo Pasaulio sveikatos organizacija per kitą jo valdomą jau privačią instituciją prilygsta valstybei nariai. Tik tai kol kas balsavimo teisės neturi, reiškia. Bet kadangi turi didžiulius išteklius ir, sakykime, tokia komercinė kompetencija didelė, jis gali paruošti tokius tam tikrus reglamentus su savo partneriais, teisininkais ir visais kitais, kurie atrodo labai profesionalūs, reiškia, kaip tu ginčysi su labai profesionaliai paruošta kažkokiu tai tekstu pasiūlymais dėl tos pačios pandemijos sutarties, reiškia, ir taip daromas poveikis, reiškia, tokioms organizacijoms kaip Pasaulio sveikatos organizacija. O pastatytas vadovas, reiškia, na, kuris yra nominali figūra, reiškia, kuris yra turbūt mažai kompetentingas ir labai žemos reputacijos, švelniai tariant, kalbant apie dabartinį, reiškia, Pasaulio sveikatos organizacijos vadovą, kuris yra, nu, nuolankus ir palankus tarnas, galima sakyti, tiems privatiems interesams. Tai kai kas vadina tai kokią nors sąmokslo teoriją, bet žinodamas, kaip veikia politika ir kaip veikia verslo, reiškia, interesai, reiškia, per visokias verslo organizacijas, per lobistinės organizacijas, matęs, kaip tai veikia Lietuvoje ir konkrečiai visokie finansinių technologijų, reiškia, kaip jie agresyviai veikia viešojo erdvėje, reiškia, ir kaip randa, reiškia, kontaktą su nekompetentingais žmonėmis, tokiu kaip, pavyzdžiui, buvęs ministras Virginijus Sinkevičius, dabar jau buvęs komisaras ir Europos parlamento narys, beje, dabar turbūt atrodo jau, ar ne, kaip jis mažai ką suprasdamas, reiškia, randa prieimą prie jo, reiškia, ir tada pasiūlo kažkokius labai grakščius, atrodo, na, reiškia, palankius užsienio investicijų aplinkai kurti ir panašiai, sprendimus arba argumentus, reiškia, ir jis juos kopijuoja. Tai čia tokiu atveju ne vienas, ne du ir ne dešimt. Tai veikia Lietuvoje, mačiau, kaip tai veikia Europos parlamento atveju, reiškia, vėlgi teko bendrauti su aukščiausio turbūt pasaulinio lygio ir europinio lygio
lobistais, reiškia, finansų. Kaip jie įtraukia į tam tikrus, reiškia, tinklus, dalyvavimas konferencijose, vakarienėse ir panašiai, reiškia, pateikia labai profesionaliai paruoštus tekstus, bet aišku, atspindinčius verslo interesus, reiškia. Bet jeigu neturi kompetencijos, reiškia, o daug žmonių parlamentuose, Europos parlamente ir tam pačiam Lietuvos jame, na, tikrai neturi dalykinės kompetencijos, ar ne, ta prasme. Ir per tai jie, reiškia, įtiki, kad ta pozicija yra pagrįsta, argumentuota ir ima jai atstovauti, reiškia. O jeigu dar atsiranda koks nors, reiškia, tiesioginis ar netiesioginis kyšis, tiesioginis kyšis labai grubu, reiškia, duoda pinigų, tu kažkam atstovauji, reiškia. Bet netiesioginis kyšis pakviečia į kelionę, reiškia, pakviečia į konferenciją, leidžia tau pasisakyti, suteikia viešinimą, reiškia, galimybę, ar ne? Kadangi žiniasklaida nemaža dalim, dėja irgi yra verslas, reiškia, nu tai ją finansuoti ir ją papirkti, reiškia, per verslo reklamą irgi nesudėtinga. Tada susiduria koks nors viešųjų ryšių atstovas iš komercinės institucijos, na, kad tave pareklamuos ten, reiškia, koks nors portalas ar televizija ar panašiai, reiškia. Tai štai jums korupcija, reiškia, ir taip veikia daug kur tos sistemos, reiškia. Tai viešasis interesas nueina į trečią foną, reiškia, kyla privatus interesas, taip yra, toks jis susidaro įspūdis ir pasaulio sveikatos organizacijai. Teko bendrauti su viena Šveicarijos specialistė, reiškia, kuri 20 metų konsultavo pasaulio sveikatos organizaciją tam tikrais klausimais, kaip, reiškia, mokymus vykdyti specialistų ir panašiai, dirbo dviejose Šveicarijos universitetuose, reiškia, ir po kurio laiko tapo nebetinkama, nebepriimtina, reiškia. Atsisakė kontrakto su ja, reiškia, ir pasaulio sveikatos organizacija, kad jinai kėlė klausimus, tos natūralius klausimus apie sąvokų keitimą, nes pandemijos sutartyje atsiranda naujos sąvokos arba išplečiamos ribos jau egzistuojančios sąvokų, reiškia, neteko kontraktų ir abiejose Šveicarijos universitetuose. Tai įsivaizduokit, Šveicarija tokia mums atrodo, na, aukšto lygio šalis, teisinė ir demokratinė šalis, reiškia. Tai per tos kontraktus, reiškia, tau pratėsi ir nepratėsi, daromas poveikis žmonėms, reiškia. Ir suprantama, visiems reikia gyventi. Jeigu žmogus nėra multimilionierius, tai jis finansiškai vis tiek turi turėti pajamų, ar ne. Tai tie procesai taip veikia ir aš manau, sveikatos politikoje, ne tik sveikatos, bet šiuo atveju kalbam apie sveikatos, reiškia, sistemą. Na, kuo toliau, to aš labiau linkęs sakyti, kad, reiškia, tokios organizacijos kaip pasaulio sveikatos organizacija ir netgi Europos parlamentas, reiškia, arba kiti tam tikri, reiškia, organai Europos institucijose, su kuriais teko privačiai bendrauti ir viešai bendrauti ir privačiai, tai privačiai man jie nemažai ką pripažįsta. Ir viešai yra, pavyzdžiui, patvirtinę, kad tie visi statistiniai duomenys apie pandemijų COVID-19 mirtis, reiškia, ir COVID-19 atvejus, reiškia, yra statistiškai nepagrįsti, nes statistiniai duomenys turi būti, na, palyginami tarp valstybių narių, reiškia. Testavimo metodikos skiriasi, reiškia. COVID-19 mirties atveju apibrėžimas sąvoka nebuvo korektiška, reiškia. Ar tu su COVID-u mirėjai, ar tu nuo COVID-u mirėjai, reiškia. Niekas per daug ir nesiaiškina, reiškia. Ir visa tai susivėlė, reiškia, ir tapo didžiulė baimės ir propagandos mašina, baimės skleidimo ir propagandos skleidimo mašina. Tai jeigu tą matysim, kad apie paukščių gripą sklinda daug grėsmingų žinučių, reiškia, ir kad diskusijos, kad čia gal net tokia rizika didelė ar panašiai, ar mums čia nėra didelio pavojaus, reiškia, jeigu tie balsai pradės būti slopinami, kaip slopinami buvo COVID-19 atveju, kaip slopinami karo Ukrainoje atveju, ar ne, alternatyvios nuomonės, nors pagrįstos, argumentuotos nuomonės, reiškia. Na tai matysim, kad tikrai ta pandemija, paukščių gripų pandemija, gal jinai taps ir realybė. Ar jinai tikra pandemija ar ne? Čia jau kitas klausimas. Na, bet žinot, kai prasidėjo pandemija, prisimenu, kaip buvo dar klausama, kodėl taip griežtai uždarimai ir panašiai, tai Veryga ne vieną kartą, ta tuometinis sveikatos ministras ten buvęs, ir dabar, kad jis sako, na, tuo metu mes nežinojom, kas tai yra, ir mes nežinojom, kaip reaguoti. Mhm. Na, paskui tenai jau buvo, jau, vėliau daug kas tai aiškiau, bet nepaisant to, mes matėm, kad Šimonytės vyriausybė, na, tenai dar griežtesnis apribojimas. Ja, aš tada jau 20 metų pradžioje pradėjau domėtis tais klausimais ir viruso kilmė ir statistiniais daiktais nepagrįstais, reiškia, ir bandžiau susiekti su tuometiniu ministru Veryga, reiškia, nu, jis nerado galimybės ar noro pasikalbėti, reiškia, kur aš pasidalinčiau kažkam savo išvalgom ar nuomonę, reiškia, ir panašiai. Bet prisimenu jo vadovo buvusio, reiškia, premjero buvusio Skvernelio, reiškia, komentarą apie Švediją. Nes aš kiekvieną dieną praktiškai stebėjau, klausiausi tiek, kiek buvo prieinama informacijos, dalis jos prieinama buvo anglų kalba, nes švediškai nemoku dėja.
reiškia, kaip jie valdo tą pandemiją, reiškia, ir kaip jie vertina tą pačią pandemiją. Tai pas juos niekada nebuvo uždarytos mokyklos, reiškia, ar ne. Buvo problemos su slaugos namais, kur vyresni žmonės gyveno, ir ten tikrai mirčių buvo daug. Jie tą pripažino, jie vertino, kad buvo padaryta klaidų, bet niekada neribojo visuomenės, ypatingai jaunų žmonių socializacijos procesų, reiškia, taip, kaip buvo daroma Lietuvoje. Ir Skvernelis pasakė, va, žiūrėkit, kaip nusikalstama elgiasi Švedijos vyriausybė, ar ne, reiškia, leidžia mirti arba žudo senolius, reiškia, neapsaugodami jų, reiškia. Tuo tarpu čia, Lietuvoje, reiškia, buvo ribojama praktiškai viskas, ne tik Lietuvoje, bet Lietuvoje, kadangi mes čia akivaizdžiai matėm, kas vyko, ar ne. Na ir ministrui, buvusiam ministrui, dabar jau Europos parlamento nariui, Verygai, reiškia, na, jeigu jis tada, ir aš suprantu, reiškia, kai vyksta krizė, tau reikia priimti greitus sprendimus, reiškia, tu apsidrausdamas priimi kartais griežtesnius sprendimus, nes nežinai, gal čia tikrai labai didelė grėsmė, ar ne. Bet praėjo kiek laiko? Praėjo beveik 4,5 metų, nes kada 20 metų vasario maždaug mėnesį, kovo jau viskas buvo uždaroma praktiškai, prasidėjo ta pandemija, ar ne. Tai per tą laiką galima buvo pasinagrinėti. Yra tų informacijos šaltinių, reiškia, ne tai, kad alternatyvių, bet profesionalių, kuriais ir aš remiausi ir remiausi, reiškia. Na, tam aš ir sakau, reikia ištirti tai, kas vyko. Reikia, pavyzdžiui, pasižiūrėti ir pasiklausyti, kas Jungtinių Amerikos valstijų kongrese, atstovų rūmose vyksta iki šiol, vyksta taip. Ten tyrimo komisijos, reiškia, ir ten suprantama vėl taip pat stringa, nes dalis institucijų buvo įsitraukę, reiškia, atrodo, ir Pentagonas, reiškia, ir sveikatos, reiškia, administravimo institucijos tam tikros, reiškia, tai jie turi irgi interesų konfliktą, nes ten irgi tie tyrimai visokie, reiškia, viruso, reiškia, laboratorijos yra, ar ne, tai jiems sunku objektyviems būti. Bet nepaisant to, praktiškai ten beveik nebejojama ir atvirai šnekama žmonės, kurie vadovavo institucijoms, pavyzdžiui, ten užkrečiamų lygų prevencijos, reiškia, yra centras, analogiškas yra Europos Sąjungoje, reiškia. Kad buvęs vadovas taip sako, tas virusas yra, reiškia, laboratorinės kilmės, tai yra akivaizdu, reiškia. Ir kai jisai tuo metu dar dirbo, reiškia, jis buvo išstumtas, išmestas iš susirašinėjimo, komunikavimo srautų, reiškia, su to pačiu Anthony Fauci, kuris ten bandė koordinuoti versiją, kad tas virusas yra, reiškia, natūralios kilmės, reiškia. Buvo užsakyti straipsniai su parašais autoritetingų atseit, reiškia, specialistų. Didžiausios reputacijos medicinėm žurnale The Lancet toks yra, reiškia. Taip. Ir ten, kad, reiškia, ta natūralios kilmės, reiškia, viruso COVID-19 kilmė nekelia didelių abejonių ir visa kita yra sąmokslo teorijos, reiškia. Suprantat, tai yra perkami arba daroma įtaka aukščiausio rango medicininiams leidiniams, reiškia. Ir čia vėlgi pasinaudojamas reputacija. Nu, kas dabar kvestionuos, koks nors, reiškia, Aurelijus Veryga, kad toks žurnalas, kai dar Pasaulio sveikatos organizacija tą patį pasako, kai keliasdešimt arba šimtas, du šimtai vyriausybių daro tą patį, reiškia, ir nekvestionuoja nieko, kad išėjims kvestionuoti. Reikia dviejų dalykų – neįtikėtinos kompetencijos ir neįtikėtinos drąsos, reiškia. Tai tų žmonių vienas kitas buvo, reiškia, aš prisimenu, tuometinis prezidentas Trumpas dar, reiškia, prieš 20 metų rinkimus, reiškia, jisai buvo išstojęs, reiškia, arba priėmė sprendimą, kad Jungtinės Amerikos valstijos išstoja iš Pasaulio sveikatos organizaciją, stabdo finansavimą jai. Tai neatsitiktinai, reiškia, tai žino, kas ten per žmonės bando valdyti ir daryti įtaką. Na ir čia Lietuvoje, kad, na, žinot, kas įvyko su jo, reiškia, tai bandyta nužudyti, reiškia, čia yra atskira įdomi tema, reiškia, kas ir kaip ten galėjo vykti ar nevykti, reiškia, arba leista vykti. Bet tokie žmonės rizikuoja tiesioginę prasme savo gyvybę, reiškia, jeigu jie kvestionuoja, nu, tų, kaip vadinu, globalių privačių interesų grupių, reiškia, na, sprendimus arba netgi pozicijas, reiškia. Jeigu tu esi, nu, mažareikšmis, reiškia, kaip čia Lietuvoje galim kalbėti ir rašyti, tai turbūt netreipsim dėmesio, bet jeigu esi aukšto rango žmogus, reiškia, matom, kas vyksta su premjeru Orbanu dabar, ar ne, ką jisai bandė daryti taikos iniciatyvos, reiškia, važinėja po pasaulį ir bando tarpininkauti, kad Ukrainos tas, nu, karas žiaurus baigtųsi kuo greičiau. Na ir tada jis jau
vėl toliau, ne pirmą kartą vadinamas kažkokiu tai nesusipratėliu, reiškia, vos ne išdaviku Ukrainos ir panašiai. Tiesa, iš pačios Ukrainos dabar kritikos jam mažiau yra, nes Ukraina taip pat aplankė praktiškai. Pirma šalis Vengrijai pirmininkaujant Europos Sąjungos tarybai buvo Ukraina, Kijevas aplankytas, po to Rusija, Kinija, reiškia, ir tas pats Jungtinės Amerikos valstijos susitiko su Trumpu, reiškia. Tai aš jį galbūt kada nors žmogus gaus Nobelio taikos premiją už savo pastangas, o dabar yra priskiriamas tokių nesusipratėlių grupė, reiškia. Tai matom, kas vyksta Jungtinėse valstijose, reiškia, kaip Bidenas buvo priverstas pasitraukti. Kodėl? Todėl, kad donorai, reiškia, sustabdė finansavimą jam. Tai pamatė ne tik, kad jisai, kaip psichologiškai arba, reiškia, protinio pajėgumų prasme nėra pajėgus ne tik, kad konkuruoti, bet netgi galbūt prezidentauti, reiškia, ar ne. Donorai per finansinius srautus, reiškia, privertė jį pasitraukti. Dabar visi pinigai metami, reiškia, jo dabartinė viceprezidentė, reiškia, ir tikimasi, kad jinai jaučia su finansų pagalba, donorų pagalba ir masinių žiniasklaidos priemonių pagalba įveiks prezidentą Trumpą, reiškia. Na, matysim, kaip ten bus. Kitaip sakant, kertiniai dalykai vis tik tai ir sveikatos organizacijos, pasaulio sveikatos organizacijos politikos prasme ir karo Ukrainoje prasme turbūt priklausys nemaža dalim nuo rinkimų rezultatų Jungtinėse valstijose. Tai, bet aišku, Lietuvoje taip pat turim suprasti, kas vyksta, kodėl vyksta, aiškintis, diskutuoti ir keistis nuomonėmis ir, žinot, nekaltinti vieniam kitus, kad tu mastai kitaip, tu esi kažkoks tai agentas, reiškia, aš nežinau, kieno agentas aš esu, pasaulio sveikatos organizacijos. Lietuvos agentas čia. Lietuvos interesus atstovaujantis. Taip. Tai žiūrėkite, Amerika tai tyrė, jie kongrese tikrai labai tenai svarstė, tyrė tą pandemijos ir tą viruso atsiradimą ir priežastis, o patį tą valdymą, o pas mūsų Lietuvoje būtų įmanoma Seime komisiją tokią sudaryti. Tai žinot. Ištirti šitą valdymą, nes esmė, tai mes turbūt nekalbam apie tai, kalbam apie tai, kiek žmonių va mirė ten ar nuo COVID-o, ar su COVID-u, bet o kiek mirė tų, kurie negavo paslaugų, kurie negalėjo prisibelsti, nes buvo gydymo įstaigos uždarytos, arba ten tu telefonu tavegi nepagydys. Aš tai įstikinęs, kad reikia ištirti šitą dalyką, reiškia, klausimas, ar bus, kaip populiari savoka politinės valios, reiškia, ir dar svarbesnis dalykas, ar bus kompetencijos ištirti tos dalykus, nes tam reikia vėl nagrinėti informacijos šaltinius kitus, negu kad mes čia viešai pripratę Lietuvoj skaityti vietinius arba tol ir kokius nors BBC ar panašiai. Kaip pavyzdys, reiškia, yra tokia politinė, reiškia, arba politinės komunikacijos grupė, reiškia, politiko, reiškia, tai praktiškai vienas įtakingiausių pasaulio leidinių, reiškia, kuris specializuojasi politikos srityje. Prieš pusantrų metų aš savo nuostabai perskaičiau, reiškia, jų tyrimą į straipsnį apie Bilo Geitso neproporcingai didelę įtaką, reiškia, COVID-o valdyme. Įsivaizduojat, reiškia, kvestionuoja Bilą Geitsą, reiškia, sakau, šaunuolė, reiškia. Tai pasirodo, pasikeitė tos žiniasklaidos grupės, reiškia, savininkai, reiškia, ir liktais jie yra palankesni prezidentui Trumpui, reiškia, ir bandė mesti iššūkį su tokiu, nelabai radikaliu, nelabai ten griežtu, bet vis tik tai gana išsamiu tokiu tekstu, reiškia. Kokie ten kiti žmonės asmenys su Bilu Geitsu susiję ir panašiai. Po to, kadangi aš prenumeruoju tą leidinį, gaunu kiekvieną dieną kažkokius tai tekstus, reiškia, žiūriu, ateina, reiškia, vienas pranešimas ryte, toks, reiškia, visokių naujienų, reiškia, pranešimai yra. Ir Bilo Geitso ir Melindos, reiškia, Geits fondas, reiškia, reklamuojamas tame politiko. Kitaip sakant, jie įdėjo pinigų, papirko, kitaip sakant, ar ne? Ir žiūriu aš daugiau apie COVID-ą, apie Bilą Geitsą, reiškia, kažkam tame politike neberandu. Tai štai kur yra viena fundamentali problema, reiškia, ir Lietuvoje, ir ne tik Lietuvoje, reiškia, kad žiniasklaida, norėdama išgyventi, turi gauti pinigų. Tai normalu visi mes, reiškia, veikiam, esam biologinės būtybės, visos struktūros turi būti kažkaip finansuojamas. Ir jeigu tu esi priklausomas smarkiai nuo išorės pinigų, reiškia, ar ne nuo demokratinių, reiškia, įnašų kažkokių, tai va, kaip jūs darot, ar kiti bando daryti, reiškia, bet nuo stambesnių injekcijų, reiškia, na tai nesudėtinga nupirkti, nes tie žmonės praktiškai turi neribotus finansinius išteklius. Ir taip susikuria, reiškia, atmosfera tokia, kad, reiškia, tas žiniasklaidos priemonės, kurios mano manimu prieš, nežinau, 20-30 metų buvo atrodė, kad aukštos reputacijos CNN, BBC, reiškia,
tam tikrų klausimų atžvilgių, reiškia, ypač COVID pandemijos vienareikšmiškai, didžiąją dalim taip pat ir karo Ukrainoje, arba rinkimų, reiškia, proceso, reiškia, analizėje dabar Jungtinėse Amerikos valstijose, nu bent jau CNN, tai tikrai yra labai labai tendencingas ir šališkas. Tai nėra jokia žiniasklaidos priemonė, dėja, tai yra vienas iš propagandos instrumentų, taip kad turim suvokti tos veiksnius, reiškia. Ir tada ta informacija, reiškia, ar apie COVID, ar apie karą Ukrainoje, ar apie tą patį paukščių gripą, taps ar netapsis pandemija, reiškia, tenka rinkti po kruopelytę, kaip aukso grūdą kokį, tada dėlioji, reiškia, tikrini, reiškia, ir atsakingai bandai lyginti, vertinti, ar tie žmonės, kurie, nu, kurių reputacija nebejojama yra, reiškia, ar jie gali kažką tai panašaus, reiškia, pasakyti, ką kitas aukštos reputacijos žmogus, mokslininkas, reiškia, specialistas pasako, reiškia. Na, kitaip labai lengva pavirsti tokių gandų skleidėjų, reiškia, sąmokslo teorijų, kažkokių tai kūrėjų ir propaguotojų, reiškia, kas labai lengva tą klišę prikabinti, reiškia. Žinot, mane irgi čia Juknevičinės ir visi kiti, kai vyko dar COVID-o pati pradžia, reiškia, irgi kažką komentavau, reiškia, sakau, jo, Facebookas mane riboja, reiškia, dėl to, kad pateikiau kažkokią kitą informaciją, reiškia. Klausimas, kodėl? Kokia jis turi teisę, reiškia, kažkokią kitą nuomonę, reiškia, imti riboti, reiškia. Na, tai vėl ten tie sąmokslo teorijų klišės, reiškia, jos sklido į kairę ir į dešinę, man atžvilgiu taip pat. O viena iš problemų, reiškia, tai kaip žiniasklaida veikia ir tokie socialiniai tinklai, kurių įtaka kartais netgi didesnė už tradicinių žiniasklaidos priemonių, reiškia, pasirodo buvo susitarimai, reiškia, Europos komisija buvo susitarusi, von der Leyen asmeny, su Pfizer kompanija, reiškia, vakcinų gamintoja, reiškia, kad visos žinios apie vakcinas bus koordinuojamos vienu su kitais. Tai Europos komisija neturėjo savarankiškumo, reiškia, skleisti kažkokią tai nuomonę, reiškia, jinai turėjo būti suderinta su Pfizer, reiškia, kadangi Pfizeris galinga kompanija, reiškia, gali daryti įtaką žiniasklaidos priemonėms, reiškia, skelbia reklamas kažkokias, tai ten ir žiniasklaidoje atitinkamai turim, reiškia, turim nuomonės, vienas tik tai nuomonės. Elonas Maskas, kuomet nupirko, reiškia, buvusi vieną socialinį tinklą, rado masę įdomių dalykų, reiškia, kad ten buvo susitarimai, reiškia, ir buvo intervencijos iš federalinės valdžios, reiškia, Jungtinių Amerikos valstijų, kad filtruoti tam tikrą informaciją, reiškia, ir skleisti vienpusišką informaciją. Tai, kiek žinau, Jungtinėse valstijose ar kitur yra dabar daug visokių bylų, reiškia, ir dėl mirčių, ir dėl šalutinių poveikių vakcinos, reiškia, ir dėl valdymo, ir ribojimų žmogaus teisių ir kitų teisių. Bet tame tarpe, kadangi pas juos svarbi ta žodžio laisvė, reiškia, kad tai buvo pažeista teisė į žodžio laisvę, nes jeigu valdžia daro įtaką privačiam kanalui, reiškia, kažkokiam, tai reiškia, tai yra pažeidžiama Jungtinių Amerikos valstijų konstitucija. Tai nežinau, kuo tos bylos baigsis, turbūt, nežinau, kiek jos metų vyks, reiškia. Tokie žmonės kaip Elonas Maskas taip pat meta iššūkį toms, nors pats yra vienas turtingiausių žmonių pasaulyje, na, bet sakykim kitoks negu Bilas Geitsas, turbūt švelniai tariant, pavadinkim taip, ar ne. Nu, kaip Europoje yra tokių Elonų Maskų, na, tokio lygio verslininkų, kurie suprastų žiniasklaidos ir demokratijos svarbą, laisvo žodžio svarbą, na, ir irgi mestų iššūkį tai vis labiau įsigalėjančiai cenzūrai, na, kuri atseit ne cenzūra, bet jie vadina tai kovas su dezinformacija. Na, tikrai pasakysiu, nelabai teko sutikti iš politikų. Jungtinėje karalystėje yra toks Nigelas Faražas, reiškia, kuris, nu, galbūt prieštaringa asmenybė, savotiškas. Jo beje buvo pasisakymas toj mano minėtoj konferencijoje, reiškia. Vadinasi, suvereniteto, reiškia, samitas arba suvereniteto konferencija ir panašiai, reiškia. Tai jis ten šnekėjo. Ir tokių žmonių, reiškia, politiniai sistemoje, o Orbanas, Faražas, reiškia, yra, nebūtinai jie visur teisūs ir visada, ar ne, bet jeigu jie drįsta argumentuotai mesti iššūkį tam tikroms tendencijoms, ir, pavyzdžiui, to Faražo pasakymas, kad, na, tos globalios struktūros, privačios ar jau nupirktos, papirktos, reiškia, jų tikslas yra bandyti naikinti, reiškia, nacionalinės valstybės, nes pasaktų, reiškia, globalių jėgų, reiškia, tos tautinės arba nacionalinės valstybės yra karų priežastis ir ištaka, reiškia. Tai čia jie taip pagrindžia, kad, reiškia, kad, na, kad būtų judama link federalizavimo. Ir tas pats COVID-as, reiškia, sakau, aš nepažįstu tokių verslininkų nei Lietuvoje, reiškia, nei Europoje, reiškia, tai vat, yra vienas kitas. Iš technologijų srities, beje, yra Jungtinėse valstijose ir daugiau jų, nedaug, bet vienas kitas yra, kurie kvestionuoja
ir karo Ukrainoje, reiškia, finansavimą ir tolesnį rėmimą, beprasmį žuvimą žmonių, reiškia, ar ne, tai daugiau, ten daugiau tos, nu, nežinau, iniciatyvos, tikiuosi iš ten ir tų verslininkų ir galbūt dalies politikų, reiškia. Tai tų žmonių reikia daugiau, reiškia, ir Lietuvoje taip pat. Lietuvoje verslininkai taip pat galėtų, reiškia, nu, pasakyti savo žodį arba žiniasklaidos koks priemonės, bet žinom, reiškia, nu, tam žymioji MG Baltic byla, reiškia. Ar ne, ir Moskvos koncernas, reiškia, kaip jis dabar vadinasi, aš jau neprisimenu, iki šiol turi 3 televizijos kanalus. Reiškia, nors koncernas apkaltintas korupcija, reiškia, jau įsiteisėjęs nuosprendis yra, ar nebaisa. Tai ką jis gali pasakyti, reiškia, tai ar jis plauks prieš šrovę, ar jis mes iššūkį kažkam, tai reiškia, nu, turbūt žiūrės, kaip savo, reiškia, pinigus toliau uždirbinėti, nors, mano manimo, tie televizijos kanalai negalėtų jam priklausyti, jeigu savininkas apkaltintas korupcija, ar ne, nu, šiuo atveju pats koncernas, ne jis asmeniškai, reiškia. Tai tokių drąsių žmonių ir įtakingų žmonių, reiškia, reikia daugiau ir kol kas aš matau liktai Jungtinėse valstijose, nes ten daugiau ir stebiu tą, reiškia, informaciją, kas iš ten ateina ir žiūrėsim, kas čia bus su ta pandemija, paukščio gripo pandemija. Ar jie sugebės ištirti objektyviai, manau, kad ne, nes, žinot, interesai yra. Nes viena versija reiškia, kad tas virusas buvo sukurtas Kinijoje, reiškia. Bet yra kita versija, kad tas virusas buvo užsakytas jo eksperimentais, su jo, reiškia, daromi Kinijoje, bet tikrasis užsakovas yra Jungtinės Amerikos valstijos ir galbūt netgi su gynybos sritim dirbanti institucija, konkrečiai Pentagonas, per tarpinės kitas organizacijas, visokias ten prikurta yra fondų ir panašiai, reiškia. Tai jeigu, reiškia, ištakos viruso, reiškia, kilmės yra dalinai bent jau iš Jungtinės Amerikos valstijų, na tai kongresas, reiškia, atsiriams į tą faktą, kad reiks pripažinti, kad kažkas negerai ir Jungtinėse valstijose yra. Ir kadangi tas biologinio ginklo, nes čia yra dviejopos paskirties eksperimentai, taip jie praktiškai viešai ir vadinami, reiškia, ta funkcijų didinimo eksperimentai, kas manoma, kad ir COVID-19 yra tos kilmės, reiškia. Tai jeigu eksperimentai yra dviejopos paskirties, karinės ir civilinės, ar ne, tai tą pripažinti, vien tą viešai pripažinti yra sudėtinga, o tai kam dar tie virusai gali būti naudojami? Biologiniam ginklui? Na, pasak, reiškia, vieno iš kandidatų Jungtinės Amerikos valstijos prezidentus, reiškia, Roberto Kennedžio jaunesniojo, reiškia. Taip ir yra, ta prasme, tai jau čia seniai vyksta tie eksperimentai praktiškai nuo antro pasaulinio karo pradžios. Ir pasak jo, reiškia, išleido didžiulę knygą studiją, kur 20 tyrėjų dirbo, kad labai patogu prisidengti klinikiniais medicininiais tyrimais, darant kažkokius biologinio ginklo tyrimus, reiškia. Na, mes čia mediciną, reiškia, tyriam, reiškia, kliniką, darom kažką tai. O iš tikrųjų, galbūt, reiškia, tikslas yra ir kitas, galbūt. Pagrindinis tikslas yra kitas, reiškia, kurti, reiškia, ir eksperimentuoti, reiškia, ir mano tokia darbinė versija, negaliu šios pilnai aišku įrodyti, neįmanoma, reiškia, kad COVID-19 pandemija tai yra biologinio ginklo ir socialinio eksperimentų sintezė, reiškia, pažiūrėti, kaip veikia, reiškia, vienas ar kitas virusas, kokios priemonės gali būti naudojamos, socialinės, kažkokios pseudomedicininės, nes ta vakcina, pasak, žmonių, kurie prieina arba priejo prie Pentagono gilesnės informacijos, kad ta vakcina niekada nebuvo vadinama vakcina, tai buvo kontrpriemonė, reiškia. Kontrpriemonė, reiškia, nu, kažką tai daryti su to virusu, reiškia. Na ir socialinė dedamoji, reiškia, kaip žmonės reaguoja, kaip vyriausybės reaguoja, ar ne, kokių priemonių imasi, kokių nesijima, kodėl nesijima, ką padaryti, kad imtųsi, reiškia, ir panašiai. Tai nuo seno, žinot, žmonės norėjo kontroliuoti vieni kitus, reiškia, o kas čia naujo, reiškia, ne? Nes plėti savo įtaką, plėti savo galias, reiškia, vieniems tai yra verslas, kitiems, kurie labai turtingi, galbūt yra ir žaidimo elementas, reiškia, pažiūrėti, kiek galima toli nueiti, tai aš taip spėjau, kad Bilas Geitsas dabar yra ir verslininkas, ir žaidėjas, reiškia, tai, žinot, žmogus, kai įgauna didžiulės finansinės galias, reiškia, jo apetitas tai nesibaigia. Gali būti, kad jis apie kitas kyla be valgant. Tai čia tokia maža sąmokslo teorija, kad gal Bilas Geitsas tik tai dar dalis to viso paveikslo, gal yra daugiau tų įtakingų žmonių, nes žinom, finansininkai ir kiti žmonės, reiškia, farmacijos pramonės žmonės, kaip farmacijos pramonė kūrėsi, kaip jinai atsirado, iš kur ir kaip, reiškia, ar ne, iš naftos pramonės ir panašiai, tai tų žmonių interesai, jie karta iš kartos, reiškia, jie niekur nedingsta, jie turbūt tik tai stiprėja ir intensyvėja. Tai gal čia to padarinys yra ir
viena pandemija, gal to padarinys yra pasiekmė, reiškia, ir karas Ukrainoje, gal tai susiję ir Izraelio-Palestinos konfliktas, čia suprantama, yra galbūt kitos dedamosios, reiškia, ten norima išvalyti teritoriją, reiškia, kad būtų, nu, Izraelis kaip toks, reiškia, visoje teritorijoje, nes prieš daug metų ten dominavo, reiškia, ne Izraelio gyvenamo teritorija, reiškia. Tai vyksta etinis valymas turbūt ir karas yra tik tai naudojamas kaip pretekstas tam. Na, kaip paminėjot apie JAV kongresą, kad gal ten neištirs, nes yra interesai, bet aš prisimenu, kad buvo tyrėmi ir slapti CŽV kalėjimai. Kažkaip jie ten, jiems tai nesutrukdė ištirti ir konstatuoti, ir būtent mes iš to jų tyrimo ten Jungtinės Amerikos valstijose ir sužinojome, kiek milijonų kyšių buvo sumokėta čia mūsų pareigūnams, kad čia nelegaliai būtų Lietuvoje. Tai gal ten, žinot, tai ten ta demokratija, kad ir kas ten bebūtų, kad ir kokia būtų korupcija, kokios įtakos, lobistai ir panašiai, bet kai būna tie tokie giluminiai tyrimai, tai jie, kad va, jūs, kas susiję ypatingai su žmogaus teisėmis, tai bent jau va štai su CŽV kalėjimais. Taigi mes sužinojom, mes sužinojom, jau porą bylųgi buvo, pralošėm Lietuvą, mokesčių mokėtojų, Lietuvos mokesčių mokėtojai sumokėjo, reiškia, už žmonių neteisėtą įkalinimą, ar ne, Lietuvos teritorijoje. Na, tai rimo, reiškia, taip, bet žinot, aš tai nevadinu, kad čia buvo rimta problema pačiam Jungtinės Amerikos valstybėms. Tai tokios valstybės, kaip Rumunija, Lenkija, Lietuva, reiškia, jos, nu, jų statusas nėra kažko tai ypatingas, reiškia. Ir matyti ten pasitaikė žmonės, galbūt atsakingi žmonės, sąžiningi žmonės, kurie, nu, daėjo iki tam tikros informacijos, reiškia. Tai taip, vilties spindulys yra ir nesignai aš kalbu, kad Jungtinių Amerikos valstijų rinkimai turbūt svarbiausi šio sezono rinkimai, reiškia, čia Europos parlamento rinkimai ėjo, praėjo, reiškia, niekas ten per daug ir nepasikeitė, tiesa, kaip žinot, išrinko vėlgi tą Ursulę von der Leyen. Nors prieš tai iš vakarėse teismo sprendimas taip buvo labai, labai, labai aiškus ir čia, nežinau, čia turėjo būti sudrebinti visus naujo Europos taip parlamento pamatus. Na, tai, žinot, kai kas reagavo, reiškia, ir viešai reagavo, pasisakė, reiškia, per sesiją, reiškia, kuomet buvo jinai, reiškia, balsuojama dėl jos, reiškia, vėl darbinimo ar nepradėsimo kontraktą. Bet vis tiek 401 Europos parlamentaras netkreipė dėmesio į tai, kad jau prapylė teismą. Ir iš vakarės, kad neskaidri sutartį su Pfizer'iu. Ombudsmeno pranešimas yra, taip, reiškia, kad veikta buvo neskaidri, reiškia, susirašinėjimą, reiškia, privačiai su Pfizer'io vadovu, reiškia, pažeisti reglamentai, neskaidri, reiškia, ir panašiai. Vyro darbovietės, reiškia, viena iš jų, reiškia, Pfizer'io įtako zonoje arba netgi nuo savybėje atrodo esančioje Jungtinių Amerikos valstijų farmacijos įmonė, kitur jisai konsultuoja vokiečių farmaciją. Interesų konfliktai ištisinė, reiškia, ar ne? Vakcinų kontraktai sudarimo, reiškia, tie komunikavimo derinimai arba propagandos derinimai su Pfizer'iu, reiškia. Tai, man atrodo, problemų, reiškia, yra tiek daug, kad jinai turėtų, na, būti kažkur kitur, o ne Europos komisijoje, turbūt, reiškia, teisimų įsuolė turėtų būti. Bet štai matom, kas yra politika, reiškia, kai yra, na, santykinai svarbus klausimai, ypač karo kontekste, reiškia, nu, kasgi dabar čia kvesionos Ursulės von der Leyen nuodėmės, reiškia, užsakant kontraktus, reiškia, su vakcinų gamintojais po 8 ar netgi iki 10 kiekvienam Europos Sąjungos piliečiui, reiškia, nu, ką ten ta vyro darbovietė, reiškia, nu, pandemija yra baisus dalykas, reiškia, galėjo žūti civilizaciją, von der Leyen su kitais, reiškia, išgelbėjo. Virgis Sinkevičius, reiškia, kuris vėlgi nieko nesuprato ne tik žuvininkystėje, bet ir pandemijos priežastys ir jų valdyme. Nu, vėlgi plaukė pasroviu, reiškia, kilnojo rankas matyti, kai reikėjo priimti kažkokius tai sprendimus jau, reiškia, komisijos vardu, reiškia. Taip, tai yra korupcija, didžiulė korupcija, bet ne tik von der Leyen, reiškia, bet didžiosios dalies ir Europos parlamento. Kiek aš žinau, žaliųjų grupė, kuriai teko laimė ar nelaimė priklausyti, bet įdomu buvo iš vidaus matyti, taip, kaip jie veikia, reiškia. Jeigu mane blokavo, reiškia, kai aš pradėjau kelti visai normalius klausimus, kurios kelia dabar Jungtinių Amerikos valstijos kongreso, reiškia, tyrimo komisija, ar ne, prasme, komitetas, reiškia, tai tuos klausimus aš kėliau jau prieš kiek metų, prieš 3 metus pradėjau kelti Europos parlamente. Jie užblokavo mano patekimą į tyrimo komitetą, prie kurio inicijavimo aš prisidėjau, bet statutas buvo surašytas, na, toks, reiškia, primityvus ir paviršutiniškas, reiškia, kad ten nebuvo jokios, reiškia, perspektyvos, kad ten giliai kažkas tai būtų ištirta, reiškia. Bet vis tiek vienas kitas žmogus užduodamas klausimus, keldamas tos klausimus, gali atkreipti dėmesį, reiškia, ar ne, kitų parlamentų
parlamentarų, pasidalinti informaciją. Tai mano tikslas buvo, aš išėjau iš vieno komiteto kito, specialiai tam, kad galėčiau nu, pilnai dirbti tam komitete. Taigi žaliųjų grupė, reiškia, blokavo mano patekimą į tą komitetą ir gana atvirai blokavo. Netgi pripažino, kad mes nenorim, kad tu ten būtum. Reiškia, tu gal atsiimk savo kandidatūrą, nesakau, kodėl aš turėčiau, aš domiuosi tą temą, reiškia, ir manau, kad ten galiu prisidėti. Tai tada, kai aš neatsiėmiau kandidatūrą, buvo du kartus į pagrindinius narius užblokuota ir pakaitinius narius. Dabar Virgis Sinkevičius yra tos politinės grupės viceprezidentas, atrodo, reiškia, nu, įtakingas asmuo atseit bus, reiškia. Tai tie dalykai, reiškia, na, neištirti buvo atitinkama, reiškia, ir dabar žaliųjų grupės dėka nemaža dalim, reiškia, kadangi von der Leyen komisijos pirmininkė prižadėjo tęsti tą žaliąją darbotvarkę panašiai, kuri na, praktiškai netvarus dalykas visiškai yra, ne, mažina dabar ypatingai karo atveju, reiškia, Europos Sąjungos konkurencingumą, reiškia, jeigu tie reguliavimai, reiškia, reikalavimai gana staigiai vedami, reiškia, tai jie paprasčiausiai nu, gali sumažinti, smarkiai sumažinti konkurencingumą Europos Sąjungos, reiškia. Tai dabar be žaliųjų grupės balsų ta pati von der Leyen nebūtų buvusi patvirtinta, nes tų balsų 401 ar kiek ten buvo, 401. Reiškia, kaip tik apie 50 narių yra dabar žaliųjų grupė, reiškia, ir didžioji dalis jų balsavo, daikim prielaidą už ją, reiškia, nors jinai pažeidinėjo arba prisidėjo, nes jau ant pažinėjo žmogaus teisės, reiškia, korumpuota yra, reiškia, tie vakcinos pirkimai ir panašus dalykai, reiškia. Tai tie balsai buvo nuslopinti, reiškia, rankutės sukilnotos, reiškia, ir, na, koalicija yra. Tai didžioji dalis Europos parlamento, aš pavadinčiau taip irgi, na, nuėjo paskui tam, reiškia, korupcijos traukiniu, reiškia, su von der Leyen prieš akį, reiškia. Tai ar jinai ten pagrindinis asmo ar kiti, kadangi teko dirbti su žmonėmis iš įvairių valstybių, reiškia, tai vienas iš jų atsiuntė labai išsamią informaciją ir pasak jo, ir tai paskui buvo patvirtinta arba patikrinta ir vieša informacija, kad pagrindinis patarėjas, reiškia, von der Leyen COVID-19 pandemijos valdymo metu buvo žmogus prieš tai darbavęsis Bilo Geitso fonde, vadinkim taip, reiškia. Na tai žmogus infiltruotas, reiškia, į pačią struktūrą, reiškia, kur von der Leyen turbūt nelabai kas suprato, kaip ten ką daryti, tai jai buvo patariama, ar ne, prasme, buvo paruoštukai padaryti atitinkami, reiškia, atitinkantis Bilo Geitso turbūt ir nominaliai Pasaulio sveikatos organizacijos rekomendacijas ir pasiūlymus, reiškia. Beje, kalbant apie Pasaulio sveikatos organizaciją, na, taigi tai nėra nerenkami jos vadovai. Ir mes taigi nerenkame, nebalsuojame, valstybės narės, na, piliečiai patys tai nebalsuoja. Mūsų toks įspūdis, kad kas, va, privatininkai Bilas Geitsas, ten kiti didžiausiai įnašų turi įnešėjai pinigų. Čia į Pasaulio sveikatos organizaciją privatininkai tarsi jie paskirtų. O tos valstybės narės, na, kaip Lietuva, tik tai suvažiuoja, ką jos ten į rankutės pakelia. Tai kaip čia turėtų būti ta sveikatos politika? Žiūrėkit, aš kaip minėjau, kad Lietuvos sveikatos ministerija nepateikė jokios pastabos dėl įstatų, dėl pandeminės sutarties. Taip. Kaip čia turėtų būti? Tai vis tik tai turi būti valstybės politika, aš įsivaizduoju. Ar sveikatos, Seimo sveikatos komitetas turėjo tirti, kokia bus, ar vyriausybė išanalizuoti, kokios bus numatyti prognozijos 5-10 metų, jeigu mes tokią padarysim tokią sutartį. Jeigu čia mums dabar sunulieps sunaikinti vištas, kiaules, ten visus galvijus, iškirsti ten sunaikinti medžius, na, tenai obelis. Žalį kursą realizuoti. Galbūt tokiu būdu. Tai jokių prognozių, analizės nėra, tik tai va tas rankučių kilnojimas. Ja, žinot, aš nesu asmeniškai prieš Pasaulio sveikatos organizaciją ir kitas globalias organizacijos. Sveikatos politikos koordinavimas, reiškia, ypač na, labai sudėtingų rimtų lygų atžvilgių, pavyzdžiui, tas pats vėžys ar Alzheimerio lygos, reiškia, kur reikia labai intensyvių ir brangių mokslinių tyrimų, iš tikrųjų jų reikia, reiškia, su klinikiniais tyrimais korektiškai liekamais, ar ne, kad valstybės narės šiuo atveju, jeigu valstybė narė yra Pasaulio sveikatos organizacijos, reiškia, narė, na, tai kad galėtų nedaryti tų pačių klaidų, ar ne, tai prasme aš matau. Tačiau man vienas iš raktinių dalykų vėlgi yra ne vienintelis turbūt, bet kadangi teko domėtis tą nelemtą COVID-19 pandemiją, reiškia, o kas čia per pandemiją, kokios jos priežastys, reiškia, kas čia per virusas, ar jisai laboratorijoje sukurtas, jeigu taip, nes atrodo tokia versija dabar jau mažai ginčiama iš tikrųjų, bent jau ten, kur aš stebiu, reiškia,
kokiu čia eksperimentų padarinys, ar ne, ir visa ta grandinė klausimų, reiškia, kas čia per propagandiniai mechanizmai buvo pajungti, kas jiems darė įtaką, reiškia, kokia privačių žmonių arba jų valdomų struktūrų įtaka pasaulio sveikatos organizacijoje valdyme, finansavime, sprendimų priimame. Tai toks, na, pavadinkim taip, auditas, reiškia, COVID-19, reiškia, ir įtakos darimo, reiškia, COVID-19 sprendimams ir politikai pačiai, reiškia, jisai galbūt galėtų būti raktas, ieškant, na, kažkokių tai kitų žingsnių. Tai aš manau, jokios čia pandemijos sutarties pasirašyti niekaip negalima, ir, reiškia, tikrai pasisakyčiau, kad Lietuva nedalyvautų šitam procese, bendradarbiautų su kitom valstybėm, kurios kvestionuoja šitos dalykus, reiškia, tol, kol bus neištirta, reiškia, nepriklausomai autoritetingų mokslininkų, kurie pasimatė, pasireiškė ir buvo diskredituojami, reiškia, pandemijos metu. Tai jos, jeigu jie turi aukštą reputaciją, neginčiamą reputaciją, reiškia, tarp kitų mokslininkų, reiškia, ne propagandistų, o mokslininkų, reiškia, tai jie turėtų dalyvauti ir lyderiauti, reiškia, šitam tyrime ir šitam audite. Tai kol to nėra, visa kita yra antriniai, tretiniai klausimai. Tai čia bus, ar nebus ta pandemijos sutartis, reiškia, vienokia ar kitokia, jeigu, reiškia, nieks nerastų arba neieškos atsakymų į COVID-19 klausimus, reiškia, arba į tą paukščio gripo dabar pandemiją kažkokią besirutuliuojančią, reiškia, tai visi dalykai turbūt ves tik tai į, tikrai kaip tas, reiškia, kaip ta konferencija, kurioje ten bandžiau pasiklausyti ir buvau kviečiamas dalyvauti, prarasim savo suverenitetą pradžioje sveikatos politikos srityje, palaipsniui ir kitose srityse, reiškia, ekonomikos, reiškia, socialinių reikalų, reiškia, ir kitur, reiškia, žmogaus teisių, reiškia, didžiuliai pažeidimai gali būti, kurie buvo COVID-o metu, ar ne. Tai kaip tai neištirti? Lietuvos konstitucinis teismas, reiškia, atsisakė ten tirti, reiškia, bylą, ar ne, kadangi ten buvo panaikinti, reiškia, ribojimai, taip, kaip tik kelios dienos prieš bylos svarstymą, reiškia. Tai nesvarbu, kad buvo panaikinti ribojimai, reiškia, bet ištirti tai reikia, o kokie buvo sprendimai, kokie buvo tie ribojimai, kiek jie pagrįsti. Tai kol to nebus daroma, na, mes turbūt plauksim pasroviui, reiškia, turiuomenį Lietuvos valdžią ar valdžias, nes ne vienintelė šita valdžia, praėjusiai taip pat manęs neįtikino, nors jei teko tikrai tas smūgis, reiškia, nežinios smūgis, kaip aš vadinu, ir šokas, reiškia, o kas čia vyksta ir kaip čia reaguoti, reiškia. Bet jeigu iki šiol nėra iš buvusio ministro Verygos, reiškia, jokių, taip sakant, nu, pavadinkim, reflektavimų, reiškia, o kas pagrįsta buvo tose sprendimuose, o kas nepagrįsta, o į ką dar neturim atsakymų, kas yra visai normali pozicija, reiškia. Na, mes turbūt toliau, reiškia, valdžia mūsų kilnos rankas ar ten pasaulio sveikatos organizacijoje ar kitose, reiškia, globaliuose institucijose, žiūrėdami, ką daro kiti, ar ten būtų Jungtinės valstijos, ar tas pats Izraelis, ar ne. Nes Izraelis dabar, reiškia, jisai kvestionuoja taip pat, iš Kneseto, reiškia, atstovas vienas, kaip pat kalbėjo toj konferencijoje, reiškia, jie nenori, kad, reiškia, pasaulio sveikatos organizacija, įsivaizduokit, kas Gazos ruože dabar vyksta. Tai ten, o kur ten pandemijos, ar kur ten krizės, ten katastrofa yra, ir medicinė katastrofa, ir žmogaus teisų katastrofa. Prarandamos gyvybės kiekvieną dieną, vaikų tame tarpe, reiškia. Tai, reiškia, jeigu pasaulio sveikatos organizacija, reiškia, imtųsi reglamentuoti ir reguliuoti, reiškia, o kaip Gazos ruože reikia užtikrinti pandemijos valdymą kokį nors, na, Izraelio valdžia nieko ten neįsileistų. Tai dėl to, dėl savo tų grinai tokių valstybės grubių interesų, pavadinkim taip šiuo atveju. Jie taip pat nenori kai kurie jų politikai dalyvauti pasaulio sveikatos organizacijos pandemijos sutartyje pasirašyme, ar ne? Tai vieni dėl vienų motyvų, kiti dėl kitų motyvų, reiškia. Bet tam tikrai reikia daug analizės, daug kompetencijos ir daug drąsos, reiškia. Tai tie žmonės pasaulyje yra, tai jie būrėsi į tą, reiškia, suverenitetų išsaugojimo koaliciją, tokią pavadinkim taip, tarptautinę, globalią, reiškia, lyderiauja Jungtinių Amerikos valstijų tam tikri žmonės, ir, reiškia, tai vat, man tai yra neabsoliučiai tikros ir vienintelės teisingos informacijos šaltinis, bet nuomonių, įvairių nuomonių, reiškia, šaltinis. Tai tų žmonių ten yra ne vienas ir ne dešimt, reiškia.
Tai aš manau, Lietuvos pareigūnai, reiškia, ir sveikatos ministras, ir dabartinis, ir buvęs, na, taip pat turėtų pasiklausyti, ką šneka jų kolegos, bent jau, nežinau, Veryga, gal jis medikas skaitosi, ar kas psichiatras, reiškia. Psichiatras, Dulkys, tai aš nežinau, kas yra, bet jis yra buvęs valstybės kontrolierius, reiškia. Tai jis su medicina turės nieko bet. Tai, na, sritį, žinot, čia vienas iš paradoksų, reiškia, kaip komisaras valdė žuvininkystės ir vandenynų sritį, nieko apie tai nežinodamas, reiškia. Prieš tai valdė ekonomikos komitetui vadovavo ministerija, taip pat man pripažino, kad nieko šiandien nesupranta per daug, reiškia. Tai čia viena iš politikos problemų. Eina valdyti žmonės, kurie toje srityje praktiškai nieko nesupranta. Aplinkui eina yra biurokratai, už jų dar yra verslo lobistai, įtakos agentai, visokie pavadinkim taip ar ne, kurie suformuoja jų poziciją, jiem net to turbūt nesuvokia. Tai viena iš problemų yra kompetencijos toka ir kai kompetencijos neturintis žmonės ateina į tai sryčiai, reiškia, vadovauja, reiškia. Nieko gero nelaukime. Na, jeigu įvyks taip, kad pavyzdžiui šita vyriausybė dar spės jos ministras sveikatos apsaugos Dulkys pasirašyti pandeminę sutartį iki tol, kol pradės savo kadenciją naujasis Seimas, tai jūsų nuomonė vis tik tai pandeminė sutartis vis tik tai kaip jinai turėtų dar būti tvirtinama Lietuvos tautos referendume? Ar Seime? Žinot, nesu tikras dėl tų reglamentų visų, reiškia, jeigu vyriausybė yra galiota prabalsuoti, reiškia, tai gal to formaliai ir užtektų. Bet suprantama, apie tai reikia informuoti ir Lietuvos visuomenę, ir Lietuvos Respublikos Seimą, nes Seimas atstovauja visuomenę, ne žmonėms, reiškia. Tai Seimas, reiškia, galioja vyriausybę priimti tam tikrus sprendimus, reiškia, arba jų nepriimti. Tai nepaisant tų visų reglamentų, aš manau, mano asmeninė pozicija tokia, kad šitos pandemijos sutarties ir su ją susijusių dokumentų, kurie jau dalinai yra pasirašyti, reiškia, jų pasirašyti kol kas tikrai negalima, kol neištirtas COVID-19 priežastis ir valdymas, ar ne. Ir, na, nežinau, ar bus palaikančių tokią poziciją, bet aš jos laikiausi ir jos laikysiu ateityje. Ačiū Jums už pokalbį, tikrai buvo labai įdomi, naudinga informacija. Ačiū Jums, brangiai, kad žiūrėjote. Ačiū tiems, kurie remiate mus Patreon platformoje, Contribee platformoje, ar tiesiog momentiškai, kaip Jums yra patogiau. Ir taip pat dėkui tiems, kurie prenumeruojate mūsų kanalą. O kurie to dar nepadarėte, nepamirškite užsiprenumeruoti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito karto. Sėdėjau.